Tokius pultelius, jie yra iš Chamberlain Liftmaster šeimos. Čia yra universalus pultelis, jis ypatingai tu, kad gali turėti savo atmintyje įvairių kodų Chamberlain Liftmaster pultelių. Kaip kintamo kodo, taip ir fiksuoto kodo. Jis kol kas nepririštas, nepririštas. Visi pulteliai nepririšti. Yra toks gražuolis pultelis. Chamberlain Liftmaster yra va toks ypatingas pultelis, kuris įstatomas į cigarečių pridegiklį. Ir yra toks pultelis, sieninis pultelis. Tai dabar parodysim, kaip reikia pririšti pultelius prie Chamberlain Liftmaster automatikos. Pririšimas yra paprastas. Visada yra mygtukas, dažniausiai jis būna kažkokios kitokios spalvos. Tai ir raudonumą duoda, fioletinis, geltonas, žalis ir taip toliau. Gali būti visų variantų. Tai dabar jį reikia tą pultelį paspausti ir iš karto atleisti. Paspaudimas turi būti, nu, sekundinis kažkoks. Paskui reikia paspausti norimą mygtuką ant naujo pultelio keliams sekundėms. Automatiko priima tą signalą ir jau po keletą sekundžių galima naudoti. Nu, dabar parodysim, kaip vyksta tas pririšimas. Turime imtuvėlį. Imtuvėlis labai įdomus. Kartu su signalinė lempa spaudžiam pririšimo mygtuką. Spaudžiam mygtuką ir laukiam, kol imtuvėlis išeis iš programuotis, paskui patikrinsim, ar tikrai veikia tas pultelis. Tikriausiai jis išėjo išreikiuotis, bandom. Taip, pultelis veikia. Tarva, priešim kitus pultelius. Vėlgi paspausim priešimo mygtuką. Išgirdom signalą. Išgirdom signalą, kad priemi. Dar priemi šitą, priemi ir dar šitą, priemi. Dabar palauksim to momentu. Čia visus pagal eilį pririšau. Dabar galim uždaryti. Palauksim, kol imtuvėlis išės iš programuotis ir patikrinsim, ar visi pulteliai prisirišo. Nu, kaip mes matėm, šitas pultelis jau anksčiau prisirištas buvo, dabar šita pririštas, gražuolis pririštas, ypatingas pultelis pririštas ir sieninis pultelis pririštas.